Gerą dieną visiems krepšinio gerbėjams, keliamės į Kėdainių areną, čia BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, reguliarus sezonas ir matysime, žaidžia ir Vitalijus Kozys, Lekomtas pelno pirmus taškus, Šaulyčiukai. Jo prasiveržimas pro dešinę ir labai įdomi šiandien akistata tarp Sarkso ir Kusnaškus, Lekomta, jis pranoksta greita ataka ir dėjimas iš viršaus. Svarbiausias. Geras perdimus ir Sylas, metimo snaiperių yra Šaulys šį sezoną. Jis iš toli šaudo 46% taiklių. Leidžia varžovą. Stenionis iš karto bėga ten į kampą, po to, kai buvo keičiamas į gynyboje. Stenionis priekinės linijos krepšininkas, kuris negalėtų įmesti. 33% šio krepšininko. Galingas reidas ir dabar jau du taškai su pažanga DJ Starksas. Ir metimas per varžovą, netaiklus ir štai taip. Atkovoja Kauja Smailagičius. Greita ataka ir dėjimas iš viršaus Kozys. Zielius. Geras perdimas ir ką ten gynė su lengvu. Tato užtvara žaidžiama 2 prieš 2 ir puikiai atliktas perdimas Syla. DJ Starksas narodo, kad tikrai yra labai pratikaškai mes matėme. Češkus gerai pamato varžovą ir komandos draugą ir koks dėjimas čia. Čia prasiveržimas ir dar kartą pažeistos taisyklės. Per dešinę pusę prasiveržimo ir štai toks dėjimas. Starksas iš toli ir tritaškį pataiko taip pat DJ Starksas. Pavyko sėkmingai atrasti laisvą komandos draugos į bet pataiko Edvino Šeškus iš toli. Taip pats pabandė Starksas. Visą tai baigėsi klaida, o čia į kontaktą ir Lekomtas. Žinomas kamuolys atgal, metimas iš toli ir pataiko Kuksikas. Mažina skirtumą iki šiandien, bet daugelį jų būtent rungtynių pabaigoje. 100 taškų pelnė Jonavos Sibet, taigi ši ekipa pasiekė dar vieną pergalę. Iškovoja 9. laimėjimą. 9-9 šios komandos pergalių ir pralaimėjimų balansas.